Pavadinimas: Eina saulė per pasaulį. Keliavo kartą brolis su savo sesute, pavasaris jaunuolis su jauna saulyte. Rankutėm susikibę keliavo jie lauku, sutiko jie daugybę labai gerų draugų. Sutiko kiškį piškį, jis prašo paramos: pavasarį sugrįžk, apginki nuo žiemos. Gegutė jau miškelį dėkoja, o kukū už žaliąjį laiškelį jai atsiųstą laiku. Pamatė vieverselį, o jis ir čir ir vir. Padėk pavasarėlį pusrytėlius išvirt. Pamatė kupriežį atsirinkant keliu, jis puškadamas parašė saldainių obuolių ir skuba jau mažieji bičiuliai tekini, kur saulė vaiškutinėja, visi mes alkani. Apstipo juos medeliai su ašara aky ir skundžiasi balandėliai, o mes nuogi pilki. Nuplyšo drabužėliai ir dviem kas plaukus. Pasiūk saulute vėjeliai žalius drabužėlius. Balti beržai subėgo, išskėtė šakeles. Atmerk ir mums iš miego žaliasias akeles. Visi per žiemą sušalę, išlaikę išdreba, užsirinksime uogelę virš alkani sriubą. Saulutė tuoj užkūrė ugnelę pagyrį ir gerą širdį turi, ir ji labai tauti. Nuo debesio, nuo aukšto nuteikia puodelius ir maišo aukso šaukštu žvėrių pūstinėlius. Pietys uognelę pūsto, saulutė greit pasens ir kiškiams duos kopūsto duos žiemams. Kaitri širdelės ugnelę ir sunkiai gražiai dainuodami tyrė kiškučiai ir ežerai. Pavasaris jau rinkosi širdelę eglės, padribo darabininkas, saulutei dar staklės. Užkėlė ją ant eglių, pirmėdamas kiek pečiais, ir pasigirdo staklių dūzgimas pačiais. Saulutė mynė koją ir dūzgė staklės. Pavasarėlis dėkoja už aukso gireles ir ryšas debesėlio sūnelį su žeme ir narodo vieversėlio šaudyklę audime. Ir auga aukso nytis, ir auga pamažu, ir žolės, ir gėlytės, ir lapai ant beržų. Išsnaudžia jį iš sriugos žalius drabužėlius, gražiai aprengia juo nuogus alksnius ir berželius. Pasakos pabaiga.